Kaip ir daugelis jaunimo savanoriškos tarnybos projekto dalyvių, Žilvinas Valskas po studijų ilgai neradęs darbo nusprendė savo dienas praskaidrinti savanorišką veiklą. Po studijų šiaip sekėsi sunkiai susirasti darbą, todėl įstojau į darbo biržą. Tenai vieną savaitę pasiūlė eiti į renginį, kur turėjo supažindinti su šia tarnyba. Taip ir tą renginį ir sužinojau. Ir man iš karto pasirodė, kad tai būtų puikia galimybė gerai praleisti laiką, išmokti kažko. Pasak Žilvino, laipiojimo centras Miegantys drambliai jam pasirodė puiki savanorystės vieta. Tiesiog žiūrėjau tame puslapyje savanoriškos tarnybos visą organizacijų sąrašą Kaune esantį, kadangi būtent norėjau Kaune. Turėjau kelias savo favoritės ir ši organizacija buvo viena iš jų. Ir mentorius ar kuratorius to projekto, Andrius, pasiūlė šitą organizaciją man ir aš pagalvojau, kodėlgi ne. Paskaičiau pagal aprašymą, man atrodė, kad priimtina bus. Ir aš čia jaučiuosi kol kas tikrai gerai, nesigailiu savo pasirinkimo. Tiesa, vaikinas atvirauja, kad pradžioje darbas su negalę turinčiais vaikais jam atrodė tikras išbandymas. Na, iš pradžių aš su tais vaikais nesu dirbęs kažkaip, tai buvo iš pradžių sunku bendrauti, nežinau, ką sakyti jiem, kaip prieiti, kaip pakalbinti, bet kuo toliau, tuo vis drąsiau ir vis daugiau išeina bendrauti. Šiaip sekasi gerai, čia nėra sunku kažkas. Daugiau nei mėnesį savanorišką veiklą laipiojimo centre atliekantis Andrius šiandien čia jaučiasi puikiai ir visiems jaunuoliams rekomenduoja išbandyti save, dalyvaujant savanoriškoje veikloje. Čia puiki galimybė ne tik kažko išmokti, bet ir atnešti savo indėlį kažkokį visuomenę į tą organizacijos veiklą, tikslus ir patirti kažką įdomaus, naujo. Gauti patirties. Ne vienus metus savanorišką veiklą propaguojanti laipiojimo centro direktorė Inga Kupetytė Bunevičienė džiaugiasi savanorių vykdančių visuomeninę veiklą indėliu. Labai gera patirtis, atneša labai labai daug į organizaciją ir darbuotojam įneša, jau pradedant nuo to, kad įneša labai geros nuotaikos, tokio atsipalaidavimo, nes tai nėra darbuotojai, vis tiek kitaip į viską žiūri. Ar ne, mažiau yra atsakomybės ir jie yra laisvesni tokie žmonės. Atneša daug idėjų, minčių, iš tikrųjų, kaip gali būti kažkas padaroma kitaip. Tai kiekviena diena yra labai daug duodanti su savanoriais. Šiuo metu centre be Žilvino pagal jaunimo savanoriškos tarnybos projektą savanorystę atlieka dar dvi savanorės – Lina ir Ieva. Visi savanoriai kiekvieną dieną po 4 valandas dirba, jei tai galima vadinti darbu, su vaikais, kurių negalia šiame centre nekliūtis gerai leisti laiką, lavinti savo kūną ar tiesiog bendrauti su vyresniais draugais. Vaikam tai labai patinka, jie labai susidraugauja, nes vaikai su negalia yra ypatingi vaikai iš tikrųjų ir kontaktas su jais yra toksai įsimenantis visam gyvenimui. Tai gal iššūkis būna labiau tikrai ne vaikam, bet mūsų savanoriam būna iššūkis, kaip su tais vaikais bendrauti, kaip prie jų prieiti, kaip neįžeisti. Kiekvienas yra labai unikalus, su skirtinga negalė, nes mes turim ir fizinę negalę, ir protinę negalę turinčius vaikus. Centro direktorė Inga pasakoja, kad Miegantys drambliai skatina bendradarbiavimą ir su vaikų dienos centrais, kuriuos lankantieji turi galimybę nemokamai apsilankyti šiame centre ir išbandyti savo įgūdžius ne tik laipiodami, bet ir puikiai leisdami laiką su savanoriais, siūlančiais įvairių užsiėmimų. Pašnekovė tikina, kad jų veikla neapsiriboja tik centro sienomis, todėl ragina visus Lietuvos vaikų dienos centrus atvykti ir prisijungti prie įvairių savanoriškų veiklų. Tai tokia vat yra veikla, paskui mes einam prasiblaškyti į šalia esančius parkus, nes turim tokią idėją gaivinti ir gyvinti parkus, ar ne, ir pasiūlyti kažkokių aktyvių veiklų, sporto veiklų, meninių, kūrybinių. Iš tikrųjų, tą, ką mes patys mėgstam ir darom, tai vat nešame savo hobius į parką, priemonės visokias ir kviečiam nemokamai irgi prisijungti žmonės. Ir kai jie išmoksta to, tai dažniausiai lankosi kiekvieną kartą ir moko kitus parko lankytojus. Būna prisijungę mūsų irgi organizacijos draugai, ar ne, į tos parkus, ateina tiesiog pikniką kokį turėti. Tai va taip ir vieni pas kitus važinėjom, bendravom, bendradarbiavom, kad nebūtų vien tik tai ta savanorystė mūsų organizacija. Praėjusiais metais negalę turinti Ramintos Daščiorienės dukra Paulina apsilankė laipiojimo centro organizuojamoje stovykloje ir nuo to karto laipiojimo centras tapo jos savotiška gyvenimo dalimi, kur laikas prasmingai prabėga ne tik Paulinai, bet ir jos mamai. Ir praeitais metais
mus priėmė į stovyklą. Prie 20 normalios raidos vaikų buvo priimta viena Paulina ir jai tiek suteikė tą stovyklą džiaugsmo, kad aš net nežinau prie ko prilyginti. Dėl to, kad ir vaikai priėmė, ir kitoks bendravimas, ir jinai vis spėjo, aš kaip mama skambindavo, klausdavo, ar jinai spėjo, ar jinai ne per sunku, o jinai viską, tu eik mama namo, o aš noriu labai būti su draugais. Ir vat labai džiaugu, kad tie vaikai ją priėmė, neatstūmė, ir jinai labai džiaugiasi, ir vat kaip iš pradžių, iš pažiūros nesutampantis dalykai, cerebrinių paralyžių sergantis vaikas, kuris koja sunkiai pakelia, ir laipimo centras. Bet vat taip atradom tokias galimybės, kad jinai ir laipioti nori, ir bendrauti nori, ir daug, ir norisi man kaip mamai, kad ką vaikas nori, kas yra naudinga, tai aš galiu vežti nors kiekvieną dieną. Mama Raminta džiaugiasi, kad savanoriai į dukros gyvenimą atėjo tada, kai jai to labiausiai reikėjo. Savanoriai atėjo į Paulinos gyvenimą, kai jai buvo 15 metų. Taip pat suprantat, kokia tai yra sunkus etapas. Su visais paauglystėje išgyvenamais sunkumais, tai tikrai labai pagelbėjo. Net savanoriai pasiema vat, ir su jie bendrauja, o tu mama eik kavos išgerti, ramiai pabūti, o jinai mielai su jais pasilieka. Taigi savanorystė – puiki investicija, padedanti ugdyti ne tik savo, bet ir aplinkinių asmenybės.